Gerą dieną, gerbiamas Žygimantai Mauricai. Sveiki. Aš prieš mums pradedant mūsų pasikalbėjimą papasakosiu juokingą istoriją visiems mūsų remėjams. Sveiki visi. Atvažiuoju šiandien į savo kiemą prieš dvi, nes Žygimantas turi būti antrą valandą. Arba, kaip sako, karuomenėse 1400 valandų. Ir kažkokia senė kuičiasi su žalia kurtke. Bomžės pavidalu, palei mano namus. Šalia dviratis atremtas. Aš galvoju, ne, aš negali būti. Prasivalyk akis, Algirdai. Prasivalokis. Žygis pasirodo dviračio atvažiavo. Kažkokia terminė. Žinai, aš netgi Rygos savartinę, iš kur vakar grįžau. Netgi ten tokių nemačiau. Žygį. Ir čia atsiprašau, banko šitas mastermindas? Ne, maskuotė. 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 Šiaip, iš tikrųjų, kepurė tai yra 80-ųjų metų, iš tikrųjų. 80-ųjų metų? Jo, realiai. Maskvos olimpiados. Jo, kažkas panašaus, bet dar iki šiol gerai. Matai, kartais pataikyta, matyt, labai stengiasi. O tai iš kur tu ją gavai? Įbėjų pirkai? Iš tėvų, tėčio. Tėčio ne, tikrai, jo, jo. Kailinė, kas ten yra? Ne, tokia sportinė. Bet tai tikrai ne Merino Vilnos, ten Uzbekų Vilnos kokios. Kažkokios ten, jo. Žinai, Uzbekistane, kai plovą jie valgo, žinai, kad rankomis jie valgo plovą. Bent jau tada valgydavo rankomis plovą. Nes, žinai, kodėl rankomis valgo plovą? Ne. Wow. O sakai, kad viską žinai, aš pažiūrėjau, irgi nežinau, kad aš nemačiau rankomis. Galima valgyti, ne rankomis, jis valgo rankomis. Anksčiau gal valgyti, jo. Gal anksčiau, gal dabar valgo lasdelėm, aš nežinau, Uzbekistane. Tai kodėl jie nešiojo tos chalatus, kai karštis plus 40. Tos chalatus, žinai, kodėl jie nešiojo, kad nesukaistų. Ne, rimtai, kai temperatūra yra aukštesnė už tavo kūno temperatūrą, laukų temperatūrą, tai tu dediesi kailinius, kad neperkaist. Nu, rimtai. Čia kaip gerai apšiltinti namai vasarą, jos nebūna per karštą. Bet tada reikia ledų valgyti, daug ledų valgo. Aš buvau Uzbekistane, beje, šiaip įdomi šalis labai. Rekomenduoju šiaip nuvažiuoti, tokia labai specifinė, labai įdomi, labai kultūrinė iš savo nutolę kultūrą, labai puoselė savo kultūrą, bet režimas toks, sakykime, pakankamai griežtas, autoritarinis, ir kai kurios prekės, jos, jų deficitas yra, tai tarkime, eini ir parkuose bananus pradavinėja po vienetą. Čia kaip, nu, ledų gali nuspirti ir bananą vieną, žinai, tai, o bananus. Man priminė 90-inių pradžioj, kas rūkė ten studentavimo laikais ir man teko tą daryti, tai pirkdavo irgi po vieną cigaretę. North State'as buvo Magna, ten West'as vėliau atsirado, po vieną cizą, kokios kelią. Mes įpratę iš aukščio žiūrėti tos Uzbekistanus ir Borotus, reiškia, bet šiaip tai šiais laikais, aš manau, kad ten visiškai naujas fainas elitas auga. Aš mačiau kažkokią kirgizę moterį, jinai asmenukiškai kalbėjo į TikTok ar kažkur, dėjo tokią gerą išpuoselėtą rusų kalbą, bet kirgizė aiškiai matosi turkų, reiškia. Ir jinai dėjo iš uns dienas putinizmą ir nu, tas žmogus, su kuriuo tu mielai bendrautam. Taip, tai ten toks, sakyčiau, dabar gal ir jų atgimimas, nes jie kaip sakykime, atsikabina šiek tiek nuo Rusijos orbitos. Dėl visų tų pagrindę, dėl karo ir dėl konfliktavimo Rusijos su likusiu pasauliu ir jie nelabai nori eiti to keliu. Šiaip ten, pagrindravus Uzbekistane, tai svajonių šalis yra Turkija. Turkija, ne? Jo, ten taip pasidžiūrėjau. Nu, Europa, nu kaip Europa realiai. Amerika ten jau kažkaip gal toliau jiems, Europa ir Turkija, aiškiai, va, taksistas važiavo, sako, va, mano sūnus. Tai Turkija. Turkijoje gyvena ir čia toksai, wow. Nu, tai yra dėl ko didžiuotis, žiūrėk, Osmanų imperija, nu, tai buvo reiškinys didžiulis ir jie iš tų visų turkų tautų, jie toliausiai pažengė civilizaciškai. Taip. Ačiū jų Atatürkui. Ataturkas, turbūt. Nu, ten jis irgi pridirbęs. Valstybės lietuvių kalbos inspekcijos, jis aiškiai turėjo vienį tiurkų nuskaitę kaip čiurkų. Negerai. Jie iš tikrųjų galėtų gal ir daugiau Turkiją turbūt į tos lyderystės imtis tą kryptimį, aš taip sakyčiau, nes jų sakykime, tas panturkizmo yra judėjimas bendras ir centrinės Azijos šalis, Rusijoje taip pat ir begalės tautų ir tas pats Tatarstanas, kur dabar vyksta protestai jau keletą savaičių, gėlės nešamas Navalnių ir taip toliau, ten Baškyrija taip pat ir Čiuvašė, ten šiaip netgi Jakutija arba Sachos Respublika, dabar kai jie vadino save, yra irgi turkų šeimos grupė. Jo, milžiniškas regionas. Regionas turbūt tokio dydžio, kaip gal pusė Europos ploto. Mėnas milijonas gyventojų gyventojų. Nu, šiek tiek daugiau nei milijonas. Jo. Ir jie tenais tikrai labai tokia, sakykime,
pažengę, nu, yra tikrai didžiulis progresas, kiek aš nestebiu, progresas kultūrinė prasme, jie tikrai žengia į pirminį ir jie, sakyčiau, šiek tiek iš tos orbitos irgi matyti, jie bando turbūt išsisukti save, aišku, jiems nėra lengva, nes jie yra Rusijos federacijos sudėti Centrinės Azijos šalims lengviau. Jos nėra, jos yra nepilausimų šalis, o ten jau nėra. Nu, tai, tai, tai. Ne, jie Azijos orbitoje. Ten tragedija, ten yra žmonės, yra ruskiai mirų dalis ir neslėpkim, jie nemaža dalis, jų sakyčiau, didesnė jų dalis ir masto, kaip ruskiai mirų. Gerai, žygi, tu atei čia kažką įdomaus papasakot. Mes intro padarėm, atsipalaidavom. Aš, kadangi dažniau lankausi, tai galbūt nusprendžiu šį kartą mažiau apie ekonomiką pakalbėti. Apie ekonomiką kitą kartą galėsim pakalbėti apie aktualijas. Šį kartą labiau apie geopolitiką ir aš įkvėpimo, neįkvėpimo, kaip čia sakyti, supikimo pasisnė. Pažvelgęs dalį Putino interviu su Carson Tuckeriu. Jo, su Carson Tuckeriu, tai yra amerikiečių kilmės rusų propagandistas, kaip jį labai teisingai pavadino. Šiaip tenais realiai tas interviu ir buvo apie tai, bet tokių, na, tikrai absurdų tikrai negalėjau klausyti ir aš pažiūrėjau ne visą tą interviu. Aš nepradėjau, aš man nervus taupiau tiesiog. Ne, tai ne nervus, ne, tai aš jau nebesinervinu, tai jis tą patį sako, tik tai jis tiesiog pakartoja Amerikos auditorijai, tai yra tiesiog žinutės. Tas reneruoja, kad tokiu būdu kažkuria dalim legitimizuojamas. Taip, taip, ir tai yra didžiulė, iš tikrųjų, didžiulis iššūkis vakarų, ką mes kalbėjom su tavim jau ne kartą, kad inteligentiški žmonės yra pilni abejonių, o kvailiai yra pilni pasitikėjimo. Taip. Ir gaunasi toks disonansas, nes žmonės tiesiog tai yra nu, bazinis dalykas, kai, tarkime, aš į parduotuvę, kažką naujo vis tiek nori išbandyti karts nuo karto, tai tas vienas yra išbandymas, kažką paklausyti, pažiūrėti kito nuomonės. Ir kitas dalykas, ir kalbėjom, kad žmogus yra linkęs palaikyti kažkokią, na, įsivizduotinas silpnesnį kažkokį tai objektą. Nu, tai dažnu atveju, taip, tarkim, Rusija tai vis tiek yra na, toks silpnesnis, sakykime, Amerika yra pirma, Rusija antra, nu, tai va, čia kažkas gal nepasiseka gyvenime, ar susipyksa ten su žmona, su vyru ar kažkas, tai ir tada ieško kažkokių kraštutinumų. Ja, mes kalbėjom, kad būtinai sirgsim už Rusijos rinktinę, jeigu jinai žais su profesionalais Amerikos. Būdavo, gal dabar jau nebesirčiau, bet ne, tai aš taip. Pasaulio, ne, ne, mes tai tikrai ne. Taip, bet anksčiau galbūt netgi ir sirdavom, ta prasme, kažkuriais metais, nu tikrai, nes toks gal taip ne visai, kad sirdavom jau kai Rusija, bet tarkim, nu taip kažkaip vis tiek norisi, vat, įkviesti kaulus lyderiams, žinai. Žinai, ką man priminėjai, Šiauliuose, kai kurie padugnės, ir netgi žinau vieną, netgi policijos pareigūną, kuris yra padugnė ir mentas, džiaugiasi, kai šitų oro policijos pradžioj kažkokiam mūsų dangų saugojantiem sąjungininkam, ar tai buvo amerikiečiai, kažkas vietiniai, kažkokie buduliai sumušė gatvėj, ir kažkas vietinis mentas, reiškia, Šiaulių džiaugiasi, kad va, tai parodom Šiaulius. Čia gynai ruskim ir gynai. Tai va čia panašiai apie ką kalbėjau. Jo, ir va čia tas lūžis, kuri vyksta, kad kažkaip tai vis tiek pato supranti gyvenime žmogus, kad na, kažkaip maloniaugi gyventi tose šalyse tokiose inteligentiškos civilizuotos. Šiandien taip kažkaip smagiau ir gerai, tu konkuruok, bet tu kažkaip gerb tą priešininką. Nu, kaip būna rytų kovos menų, ne, vis tiek tu nu, kažkaip taip turputį pernį tokį kitą lygį. Bet ta kalba jinai yra ypatinga to, kad ir didžiausia nesąmonė yra, kai jisai pradeda grįsti invaziją Ukrainoje, neva kažkokiu tai istoriniais kažkokiais tai sąsojomis, kad čia yra vat, rusų realiai, Rusija, jie vadina Rusija, tai yra Novo Rosija ten neva, buvo čia Kievo Rusija, ten Rusija, jam tas pats viskas, Rusija, nesvarbu, Baltoji Rusija buvo, iškia, jodoja. Jo, ir jie grindžia šitą invaziją neva netgi stačiatikybę priima kažkodėl, tai čia yra iš absurdas. Pasi, tai jie, ką jis įsivaizduoja, kad visus iš stačiatikų šalis turi priklausyti vienai valstybei. Tai Sakartvelas, Graikija. Rumunija. Bulgarija. Tos tai satelitas, bet, pavyzdžiui, Serbija šitą Rumuniją tai tikrai nenorėtų Rusijos sudėtymų. tai tikrai taip. Ne, nu, tai čia absurdas, tai katalikų aš tai ką, vieną šalį, tada kūrėm visi čia nais ar kažkokia. Tai čia yra absurdai, bet absurdas didžiausias, kad pati Rusija, kitas sakinys, kito interviu, ne kitas sakinys, nieko negali. Kitam interviu jis aiškina, kad Rusija yra multikultūrinė valstybė,
yra visi šitie tautos yra mylimos, gerbiamos, yra visos religijos ir panašiai laimėjo varžybas, dabar nepasakyti, iš kovų Jungtinės Emiratuose Rusija, bet atstovavo Čečienijos komandą. Tai Čečienijos vėliava pasiėmė Lagų Bartą, visą kitą, čia viskas gerai, net ne Rusijos, net vėliavas nebuvo, taip pat zin. Nu, nes jiem vieninteliam galima turbūt ten kitas neatsinešti, tai šakės būtų. Aš muštų, ne. Tai būtų labai blokai. Bet esmė yra ta, kad tai yra, visą tu supranti, kad tai yra, nu, realiai tai yra visiškai absurdai, nes jeigu tu tokiais logika tada remiesi, tai tada ką veikia Rusijos sudėti tą patį Čečieniją. Ne, ukrainiečiai buvo gerą žemėlapį parodę istorinį, kai, kur gyvena tautinį žemėlapį 19 amžiaus Rusijos, čia labai geras. Ir ten yra Krasnodaro kraštas, ne, Kubanė, anksčiau vadinosi, Kubanė regionas Krasnodaro, tenais didžioji dauguma gyventojų buvo ukrainiečiai. Pietų Kubanės dalyje gyveno Čerkesų tauta. Jinai yra į jų lygios likimas yra įdomus, nežinau, gal domėjasi, šiaip gal vat, žmonės nesitėmė, tai aš pasakysiu, va, gal pasidomės. Klausytojai, netgi dalis valstybių pripažįsta tai kaip genocidą. Jeigu vat, Wikipedia susivestumėte, Kirkasien, angliškai, genocide, tai būtent taip ir parašyta Wikipedia yra. Apie 95% grubiai išnaikino žmonių Rusijos imperijos laikų. Todėl, kad jie gyveno teritorijoje, kuri buvo strategiškai svarbi. Rusijos imperija, tai yra prieiga prie Juodosios jūros. Ten, kur dabar yra Sočis, tai yra Abchazija. Realiai dabar iš Čerkesų liko trys tautos. Tai yra Adigėjai, Abchazai ir Čerkesai. Yra autonominės respublikos. Nu, Abchazija buvo Sakartvelo sudėti, dar dabar formaliai yra, bet jinai yra okupuota. Rusijos Adigėja yra Krasnodaro krašte autonominė respublika, tokia nedidelė apkarpyta visa, ir Čerkesus sujungė su Karačiais, ten specialiai irgi darydavo, Karačiai, Čerkesijos yra respublika. Autonominė oblas. Jo, jo, autonominė oblas, ten tai kad ten kažkaip banditai dabar valdo, ten tragedija, ten Navalnas irgi amžatysis. Yeah. Tai irgi apie juos nes nemažai visko darė, bet tai yra žiauri pradžia, dabar tai realiai Krasnodaro kraštas, kuri ukrainiečiai, taip kaip ir pažymėdami žemėlą, pyminė, kad čia, nu, ką jūs aš nesąmonė šnekat, nes čia tada kaip ir galėtų ir Ukrainai priklausyti visai visiškai. Nu, taip, aiškia, šiaurinė dalį realiai, kurio gyventa ukrainiečių, buvo Holodomoras. Didžiausias procentas žuvo būtent toje srityje. Bendrai Holodomoras vakarų buvo Lenkijos sudėti, tai visiškai vakarų, bet tarkim centrinėje mažiau žuvo, labiau rytuose, va Donbasė dabartinėme Krasnodaro krašte, tai buvo būtent Holodomoro metu ir būtent toje Kubanės regione, ir tenais jau dar anksčiau išnaikinta Čerkesų, realiai išnaikinta, nu ten yra dabar jų diasporo nemažai, dabar bando atminti tą genocidą, yra ir paminklai, beje, šiaip įdomus dalykas. Tai vėlgi čia toksai federacijai labai keistas dalykas, nes yra, netgi Adigėjos Respublika yra paminklas. Aiškia, ir Abchazijoje yra būtent genocidui atminti. Tai va tie žmonės, kaip ir kurios realiai sunaikino didžiąją dalim, jie dabar traktuoja, kad tai yra va, tas ruski mir. Tai yra žmonės, kurie neva jau nori būti Rusijos sudėti. Abchazai, pažiūrėjau, nori būti Sakartvelo sudėti. Nu, kažkaip keistai atrodo. Bet kuriuo atveju, jeigu tu kasiesi istoriją, jau ten labai kasiasi tūkstančius metus. Nu, tai tu pasižiūrėtum 100 metų paskutinį istoriją, nu, tai tu supranti, kad tai yra absurdai. Nes tada Rusijos federacija turėtų būti ženkliai mažesnė. Taip pat visi tie trėmimai, jeigu žino žmonės, gal irgi priminsiu, kad nelabai žino, taigi Čečienus netgi tos pačius buvo ištrėmę. Beveik visus. Antro pasaulyje, beveik visus išsėmė į Sibirą. Ingušus taip pat. Ingušus taip pat. Tada yra Kalmukus taip pat. Irgi buvo ištrėmę. Tada Krymas. Taigi Krymas. Sako, Krymas nebuvo Ukrainos niekada. Nu, ale, tenais visą kitą. Tai va, čia turi būti mūsų. Nu, tai tokie jūsų. Tai kas ten gyveno? Tenais istoriškai gyveno Krymo totoriai, graikai, graikų irgi buvo trėmimai. Čia šitą pamiršau. Sevastopol, Polo yra graikiška morfema, miestas. Taip. Aišku, dalis tų pavadinimų buvo, Sevastopolis ne, bet, važiu, Mariupolis, kodėl pavadintas, tai buvo jau pavadino Rusija pati, gal tą istoriją, žinai, įdomi istorija. Jie bandė, iškia, Rusija traktavo save kaip perėmėję stačiatikybės lyderių
Europoje, iš Konstantinopolio. Trečioji Roma. Ir kadangi tie miestai buvo istoriškai apgyvendinti arba tiurkų įvairių genčių, tai pagrindė totorių, Krymo, Karaimų, dar anksčiau buvo kitų, arba ukrainiečių, nu, klajoklių tenais jau tuose stepėse, ten apskritai mažai gyventojų buvo toje teritorijoje, kur dabar tarkim yra. Tai jie, kai įsteigdavo miestus, vėliau vadindavo juos, aiškia, graikiškais vardais, tuo tarsi bandydami klastoti gal panašią istoriją, kad, aiškia, čia jau nuo seno buvo, aiškia, miestai, kurie buvo, aiškia, nu, europiniai. Bet dalis miestų buvo europiniai, nes Graikija, tai leis man, Graikai gyveno... Leis man priminti tau Feodosiją, kuri buvo Teodosija ir kuri buvo 4 amžiai prieš Kristų įkurta būtent Graikų. Aš šiandien nesu toks jau protingas, čia tiesiog atsidariau Wikipediją pasitikrinti, ar iš tikrųjų taip. Tai čia visiškai graikiškas miestas. Taip. Graikų gyveno. Dalis miestų, tik sakau, jau labiau ten, kur jau giliau į Ukrainą, tai jie sukūrė irgi norėjo tokį pratesti, bet tai patys tą padarė, o po to tos graikus po kokio 100 metų jos ištrėmė šiaip į Sibirą. Čia yra įdomus dalykas, graikus irgi trėmė. Tai toks gal ne visi žino, iš tikrųjų, ir pakankamai nemažas skaičius tų žmonių buvo. Tai ten gyveno graikai, Krymo totoriai, ukrainiečiai iš stepių ėjo jau į Krymą, ypatingai šiaurinę dalį, pietuose palei jūrą gyveno graikai ir totoriai Krymo, nu ir jos visus viso gero, ir dabar tenais gyveno dauguma rusai. Taip pat pietiniai daliai, šiaurinė irgi tenais labiau, nu, centre labiau totoriai ten liko Krymo, ukrainiečių yra. Tai irgi, nu, toks istoriška gaunasi nesąmonė. Tai kodėl tada turi priklausyti Rusijai, kai ten Putinas šneka kažkokias idėjus, jeigu tai yra istoriškai buvo tikrai ne Rusijos žemės. Nu ir ten kitų visųgi prisigrobė, tai kitų teritorijų. Kurilų salos, kas čia dabar? Tai tada, jeigu to istoriškai tiek žiūri ten 500 metų, nu, tai būk mėmas, tada, žinai, atiduok tenais. Ir taip pat ir Tuvos Respublika kažkokiu būdu buvo nukosėta. Irgi jie pakankamai skeptiškai žiūri į Rusijos valdžią. Žinai, tokia Tuvos Respublika, ten yra budistai, jo, jie yra draugiški. Taigi Šoigu yra. Taip, Šoigu yra. Taip, Šoigu yra. Ir Kažugietovičius. Jie dainuoja, tą turi tokį, aš nežinau, kaip vadinasi lietuvių kalba, netgi tokį balsą, dainavimą. Itin žemais. Ta rezonavimą, ta budistinė. Itin žemais arba aukštais tonais. Aukštis tonas yra apie jodlinimą. Aš negaliu matyti. Ne, jodlinimas kitoks. Okay. Jo, bet tas yra įdomus dalykas, šiaip gali va irgi pasidomėti. Tas kur Tibetą, šitaip daro. Taip. Okay. Tai jų yra tas. Jo, ir jie yra budistai, ir jie buvo Kinijos imperijai priklausę. Po to kažkokių neaiškių būdų netgi. Jie atiteko būtent Sovietų Sąjungą, nes jie buvo respublika, kaip Kazakstanas, Kirgizistanas, kurį laiką, o vėliau kažkaip juos ten nukosėjo per kažkokį tai laiką ir Kinė ten kažkaip nieko nedaro. Okay. Tai va, tai čia, aišku, jau kalbėti nekalbės, visi šitos dalykus daugiau mažiau žino, nu, ir supranta, jeigu ten pratesti ir šiaurį, kas įvyko, taigi buvo ir Suomiai išnaikinti, kurie gyveno aplinkui Peterburgą. Ir kitos tautos. Ingrija, taip. Tai ir tai, ta prasme, ta istorija, tai šiaip, kai pasižiūri, tai dar, sakykime, pasisekė visai Lietuvai, kad mes kažkaip tai vis tiek, nu, sakykime, mūsų neištiko čerkesų likimas arba, tarkim, Krymo totorių, nu, galėjo, žinai, sugalvot, pasienio teritorija, žiūrėk, tokie mes labiausiai priešiški, galėjo mūsų irgi ištrėmti visus. O ištrėmė tik tais elitą. Na tai va, dabar kosijams su genetika kitokia. Tai va, ir kam savi okupantai, kai dabartiniai debilai prisivaro į Vilnių žmonių, kurie yra labai prastos pilietinės kokybės. Aš kalbu apie rusus, kuriuos kažkodėl tiek Juknevičiai, tiek Kubilius, tiek kiti, lyg taip šios žmonės, laiko baltarusiais. Nu kokie baltarusiai? Mano kratės labiau baltarusiais negu jie. Šiaip tai reikėtų, aš maniau irgi, man, jeigu tai Baltarusijai, tai reikėtų vis tiek gal kažkaip tai tų mokyklų tinklą paliesti Baltarusių kalbą, būtent kažkaip skatinti, nesgi vat,
ir ne, aš protestuoju. Vienintelis dalykas, ką reikia daryti, tai aišku, atrinkus tos vienetus, kurie tikrai yra prieš, kurie yra šaunuoliai, bet jų yra labai mažai vienet, ant vienos rankos, tai juos priglauskim, jiem reikia apsisaugamo režimo, bet čia vienetai kartuoju. Ir čia nekalbu apie tos, kurie čia gyvendami meluoja. Žiliūna Svitojus, pažiūrėkit mano Facebooką, vakar pašėrinau. Jie pagauti, Žiliūna Svitojus ir kitų kovotojų su litvinizmu, pagauti laikinę arba kalbėję litvinistiškus dalykus, kaip lietuvis, žmuc, saučasnė Lietuva yra žmuc, ir jie nuėjo į Rū Delfį, tie jų vadukai, kurie čia labai geri ir prolietuviški, jie meluoja, kad, jie čia, kad litvinizmo nėra. Supranti, čia yra rusne, čia jie sėdi ir meluoja tau į akis. Čia jie pagauti, didžiulis prišiktas, kaip minėjo pėtsako tvarka, jų pačių tiek, kad jie pagauti red-handed, skleidė litvinizmą. Ir čia atsisėdė pas Delfi tą vaikiną, reiškia, laidoja, sako, čia baigti nėra jokio litvinizmo. Supranti, kokius šūdus mes turim. Tai išskyrus tos vienetus, apie kuriuos kalbėjau, šitos trados pradžioje, visus kitus nepratesti vykna žaisilstvą. Nu, ne visų, gerai, tuos, kurie aitišnikai ir kurie mok, kitaip sakant, ir sugriežtinti litvinizmo, kad čia nebebūtų, ir kad nebūtų šitų rusų, kuriuos laikome kažką baltarusiais. Baigėsi Vytna Žydžius nepratest. Aš nenoriu, kad Vilniuje vėl būtų 2% lietuviškai kalbančių, 19 amžiaus pabaigoje 20 pradžioje, aš nenoriu šitą. Ja, buvo toksie. Tai va, kas, atsiprašau, žemocinga, reiškia. Taip, aš suprantu, ta istorija Lietuvos tokia, na, pakartai buvo. Kam mums savi okupantai, kai mes patys turim savo durnių, kurie Vilnių vėl daro panašių į 20 amžiaus pradžios Vilnių. Nu, bet kitas dalykas, va, kaip pasakė prieš dar kalbą, kad yra tas kelias kitas, tai yra tiesiog nu, tokia per integraciją, per irgi kažkiek tai, nes nu, jeigu per vaikai pažiūrėtų... Tie, kuriuos mes pasiliekam, kuriuos priglaudžiam ir saugojam, kurie nusipelnė to, tai aišku, jiems mes statom šeštadieninę remiam, savaitgalinę mokyklą baltarusių kalbą, bet jau pradinis, vidurinis lavinimas, tai tik lietuvių kalba. O kaip kitaip? Tai kaip kitaip? Tai ta prasme, kodėl mes juos segreguosim tada? Jie nesintegruos į visuomenę. Jie negaus gerų darbų Lietuvoje, šitie tų gerų baltarusių vaikučiai. Nu, tai lietuviškai jie vis taip turbūt išmoks vaikai. Tai jie išmoks dešą salą ir ten, ne, jeigu yra išsilavinę... Mes čia palėtėm labai svarbią temą. Aš manau, kad valstybinis išsilavinimas yra tik tai unitariniai valstybei, ne kažkokiai konfederacija ar federacija, yra lietuvių kalba ir viskas. Visa kita mes galim jiems padėti ten šokių ratelį jų. Aš kaip mokesčių mokėtojas, aš nieko prieš, kad mes savo lenkams, savo rusams, savo baltarusams ne visai kitos, bet gal tokios labiau šiek tiek optimistiškesnės galbūt, nes pavyzdžiui, vat, čia priklauso nuo ideologijos be abejo. Jeigu tai yra ideologiškai, vat, ir gal kitą temą perėsim, vat, ko ta Rusija yra pavojingai ypatingai dabar ir anksčiau galbūt buvo, tai per tą ideologinę prizmę, tarkim, vat, Suomijoje dvi kalbos nevalstybinės, argi iki šiol yra. Taip, šiuo bet tenais iš suomių kalba realiai ilgainiui tapo dominuojančia, nors iš pradžių jinai buvo tokia irgi labiau tokia provincijos, sakyčiau, kalba. Mūsų ir lenkų pavyzdys labai geras. Ir kad jau parabilovi, tai yra labai, labai geros paralelės švedų ir suomių, ir lenkų ir lietuvių. Tai švedai turėjo civilizuotumo ir garbingumo pripažinti savo jaunesnius broliukus suomius etnosų ir visuomenė, kuri verta savo valstybės ir jiems padėjo visokiojopai. Ir dėl to suomės nebuvo gaila, kad švedų kalba būtų antra valstybinė. Tuo tarpu lenkai sirgė tokių baisių, usuotų, barbariškų, rusiškų šovinizmų, darė visiškai atvirkščiai su mumis lietuviais. Taip. Buvo daug labai negerų dalykų padaryta tarpukariu. Tikrai. Šitai skaitėsi labai daug. Ir ne tik mūsų atžvilgių, ir tos pačios Baltarusijos, dėl Ukrainos. Tai ačiū Dievui, lenkai dabar yra pasveikę nuo to savo pasiutligės, bet nu, kas buvo, tas buvo jau. Taip, čia nieko, čia toks buvo dalinai toks laikotarpis, nes buvo autoritariniai režimai, dar priedo to ir buvo labai stiprus toksai, na, tokia mąstysena, kad tu turi, na, yra, kaip sakyt, du būdai, va čia gal prie to, dabar grįžim prie tos temos, kur ta konfrontacija kyla dabar šių laikų pagrindinė, yra... pavyzdžiui, ko skiriasi Rusijos imperija nuo Britų imperijos, esminis dalykas. Esminis dalykas, kad Britų imperijos vis tiek pagrindas, nors Britų imperija irgi nebuvo šventi, pridarė, buvo labai daug blogų dalykų.
Bet tikrai nėra taip, kaip sako ten propagandistai Rusijos, kad čia jie blogi, o mes geri. Rusijos ten genocidai, vien tik Čerkesų, jau ten visų kitų, tai čia taip. Jau yra blogis, kiek mūsų neskriaudė. Taigi 60 metais sukilimas ten būdo išpjaudavo ir išrudydavo visus žmonės ir taip toliau. Čerkesų genocidas ten iš viso gali pasiskaityti, kaip jie darydavo, ten gal nereikia, taip jau labai liūnai gausias. Bet tarkime, esminis vis skirtumas, bazinis va, tas pagrindas, kad kas laikė Britų imperiją, tai prekyba. Prekyba. Mhm. Ir iš ko tai kildavo? Kildavo iš to, kad nebuvo autoritarinio režimo, nebuvo per jėgą įmo. Buvo įmas, vis tiek turėjo demokratiją, turėjo parlamentus ir turėjo ir interesas buvo didinti savo gerovę. Mhm. Nu, asmeninį iš pradžių, bet po to vis tiek kažkokios tai sąjungos ir panašiai, panašiai ir būdavo stengiamas prekiauti. Karas tai buvo kraštutinė priemonė. Kraštutinė. Rusijos imperijos pagrindas buvo priespauda. Kažkaip pinigai versus priespauda. Bazė yra priespauda. Bazė yra kažkaip karas ir tada jau kažkokia prekyba, bet ta prekyba eidavo nu, iš tokios iš priespaudos, iš tokio nu, atvažiuoja, va, tau liepia, tu darai ir taip toliau. Nu, ir baudžiava dėl to ir buvo ilgiau ir panašiai. Tai va čia, sakyčiau, va tie esminiai dalykai, ir jie vėliau išsitransliavo į tai, kad dabar mes turėjome ypatingai po antro pasaulinio karo kovą tarp demokratinio arba laisvojo pasaulio ir autoritarinio pasaulio, priespaudos pasaulio. Tai va čia yra, va, buvo tas žiūrės skirtumas. Ir Trumanas, jisai padarė labai didelį darbą Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas, nes jisai suprato po antro pasaulinio karo, kad Amerika negali nekreipti dėmesio į tai, kas vyksta kitose žemynose, ne Amerikos žemynė, negali. Nes jie bandė nekreipti tarpukarėje, leido įsisiautyti Hitleriui, leido įsisiautyti Japonijai, dar visokių bepročių prisijungė, vengrai ten nepasisekėms, kaip visada. Tai va, tai, ne, nu, bet taip yra, jie kažkaip pasirenka vis kažkoje, vis gauna, ne? Nu, realiai, buvo Austrijos Vengrijos imperija. Kam tada Vengrija? Ten Austrijos galėjo būti imperija, galėjo išeiti, žinai, ir įsivaduoti, kai visos kitos gal dar būtų dėsni, ne. Buvo Austrijos Vengrijos, gavosi, kad jos tada sumažino, tada bandė ten atgauti, susidėjo vėl, nes tai žmonėm, žodžiu, ten yra tragedijos, dar sukrina dabar, ten piksis dėl užkarpytės. Vienu žodžiu, bet esminis dalykas, kad buvo tas iškiai, doktrina, tai yra kovos laisvio pasaulio su nelaisvio pasauliu, tam, kad išvengti antro pasaulinio karo pasiekmių, o šiaip antro pasaulinio karo žuvo begalės Amerikos žmonių. Aš galvau, kad mažiau, aš galvau, kad čia turiu, nu, bet realiai, tu visą tai prisipažinsiu, taip gal naivokai, nes aš taip istoriją neblogai mažai žinau, aš galvau, kad kokai, nu, iki milijono, pasirodo, žymiai daugiau. Kiek žuvo amerikiečių? Aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet bent porą milijonų tai tikrai. Gerai, tokia žuvo. Aš nesidau, iš kur gali tiek būti toks skaičius. Nu, Japonijoje, matai, labai daug buvo, bet ir Europoje. Taigi taip. Amerika pagrindinė jėga buvo jau po to pasaulinio. Pažiūrėjau, kiek ten yra. Tai kažkai ten penketukė, atrodo, pagal. Palauk, man kažkaip pirmą išmetą. Pirmą, palauk, antrą. Antros į raidelės nepaspaudė. Tai tik tai pirmą gal. Taip, antrajam, 405 tūkstančiai. Iš viso, ne? Iš viso. Ai, nu, gal tie. 405 tūkstančiai, tai ne milijonai. Nėra labai daug. Nu jo, ne milijonai, bet vis tiek pakankamai daug. Irako operacijose 4600, Afganistanas 2456, Koreja 36 tūkstančiai, Vietnamas 58 tūkstančiai. 58, nu, antras pasaulinis karas vis tiek žymiai daugiau. Taip, be abejo. Pirmas 116 tūkstančių, taip. Taip, tai vat Vietnamas, pavyzdžiui, tokie proksi karai, reiškia, tie vadinami. Ir Koreja vis tiek yra žymiai mažiau dešimtim kartų.